Kulinarijos ir mytybos žinovai šiandien kelia kepurę prieš kalakutieną. Kalakutiena tai ne tik labai skani, bet ir sveika mėsa. Aišku, daugiausiai vertingų medžiagų yra kalakutienos krūtinėlėse. Balta kalakuto mėsa yra liesesnė, tačiau tamsi kalakuto mėsa turi itin daug naudingų medžiagų, padedančių stiprinti mūsų imuniteto sistemą. Be to, kalakutienoje esantis antioksidantai, cinkas ir selenas, mažina galimybę susirgti vėžiu. Ši mėsa rekomenduojama vartoti ir asmenims turintiems virškinimo problemų. Mažus vaikus auginančios ir su alergijos maistu problema susiduriančios mamos taip pat turėtų atkreipti dėmesį į kalakutienos naudą. Kalakutiena ne tik puikaus skonio, bet ir rečiausiai alergiją sukelianti mėsa. Kalakutienoje taip pat yra mažiau riebalų nei galvijų mėsoje, todėl ši paukštiena yra ideali sveikam vaikų racionui. Arvi Kalakutė yra vienintelė kalakutienos perdirbimo įmonė Baltijos šalyse. Arvi Kalakutė didžiulį dėmesį skiria savo ūkio modernizavimui bei kalakutienos gamybai. Įmonės ūkiuose auginami paukščiai yra lesinami specialiai pačių pagamintais pašarais, kuriuose nėra hormonų ar kitaip augimą skatinančių medžiagų. Mes esame vienintelė įmonė, kuri visus procesus nuo kalakutų auginimo iki mėsos perdirbimo ir pateikimo vartotojų atliekame Lietuvoje. Arvi Kalakutė kalėdiniam stalui siūlo rinktis lietuvišką kalakutieną. Kalėdų stalui esame paruošę platų asortimentą lietuviškų kalakutienos gaminių. Ypatingam skoniu ir išrankiam vartotojui galime pasiūlyti marinuotą kalakutą, paruoštą pagal specialią technologų sukurtą receptūrą. Taip pat šventinė kalakutienos krūtinėlė daryta vaisiais, kuriuos teks tik tai dėti į kepimo maišelį ir pašauti į krosnį. Taip pat tiems, kurie neturi laiko arba nenori gaminti, galime pasiūlyti šiuos produktus susisakyti mūsų pirminėse parduotuvėse arba tiesiog atvykti nusipirkti kitų keptų gaminių. Prieš 3 metus amerikiečių mokslininkai paskelbė, kad kaloringą kiaulieną pakeitus į maistingą kalakutieną, gyvenimo trukmę galima prailginti net 40%. Tad kalakutieną mokslininkai vadina ateities mėsa. Mėsa, kaip veidrodis, atspindi tai, kuo minta paukščiai. Kalakutai labai išrankus, jie nelesa nepažįstamo maisto. Taigi savo šventiniam kalėdų stalui rinkitės Arvi kalakutieną.